tai yra toksai veikėjas Dubnikovas Lietuvoje. Eina per visur. Kaip tiesiog, kaip, nežinau, kaip, kaip virusas. Ir toksai Dubnikovas. Ir jisai išstaiga dabar pareiškia. Čia žmonės jau visiškai, kalėdos yra, prie parduotuvių yra laisvų vietų. Prie Akropolio Vilniui yra laisvų vietų pastatyti automobilį prieš metus. Ten buvo sausakimša visą savaitę. Tai tas Dubnikovas taiga pasako, akuliorius užsidėsiu, paskaitysiu jums. Nors infliacija mažėja, maistų produktų vertė ir toliau auks. Anot ekonomisto, jis vadinamas ekonomistu, žemos kainos blogo gyvenimo požymė. Čia ne ekonomistas, čia yra nu, pavojingas visuomenį veikėjas. Jisai sako, pripratome mažai mokėti ir gauti vis didesnius atlyginimus. Jisai kalba šalyje, kur perkamoji galia yra viena žmonių, viena žemiausių Europos Sąjungos, žemiausia gal. Ir kas jisai yra dabar? Jisai pasirodo dabar yra, pas mus yra rūšis va šitų propagandistų, atėjusiu, jisai yra makleris, elementarus makleris banko, ne? Ne banko, netgi... Ne, tai, to banko čia. Jisai į banką nepriima. Paskutinė jo darbo vieta buvo tiesiog pardavimų kažkoks tai skyriaus vadovas. Jisai dabar yra asocijuotas profesorius Vilniaus universiteto tarptautinėje verslo mokykloje. Prieš tai jisai buvo kažkoks tai asocijuotas docentas. Atrodo, gali neparašyti, ne užtenka sulyst į subinę valdžią ir tu pasidarai asocijuotas profesorius. Rūta, čia yra šakės. Čia klausykit. Na, ne, bet klausykit. Nu, čia buvo tarp kitko... liudininkė, kuri papasakojo, kaip Landsbergis tavo profesorium, pagal parašą visi pasirašė, kad gerai ir jisai išsiuntė į Maskvą ir jisai tapo profesorium. Tai va čia dabar, prašau, galima tapti va, Dubnikovu, kuri LRT kviečia, visur kviečia. Ir jisai to pasako, va, žiūrėkit, kaip gerai. Kaip čia viskas yra gerai tos kainos? Va klausyk, čia patyčios yra. Aš žinau, iš kur čia eina ta visa politika yra. Iš kur? Vidutinius pastų, vidutinius paimų spastų. Jūs dar geriau šitą žinote. Politika yra tokia, kad sustabdyti tą atlyginimą augimą. Nu. Bet kokia kaina sustabdyti atlyginimą augimą Lietuvoje? Per šitą pandemiją priartėjome prie ketvirtosios pramonės revoliucijos. Nu, čia būsi laimingas. Nieką neturėsi ir būsi baisi laimingas. Užtrauksiu kokią tai suktinę. Ne, palaukite, ketvirtoji pramonės revoliucija tai yra skaitmenimas, žalinimas, ten robotizavimas ir taip toliau. Tai vat mes šitą viską suprantame, bet... Mokestis bus žalinimo automobilių. Nepainiok švabų prie... jo, bet ta, pavyzdžiui, skaitmenimas, ne, kaip dabar nuėkime į maksimą 9 valandą vakaro, tai jau nei vienos kasininkės nebėra visur savitarna. Jo, tai dabar visi McDonald'ai, visi kiti jau pastatė šitas... Kaip bankė jau senai. Bankė jau senai. Tai va, tai yra ta revoliucija, kada klientas įdarbinamas, kaip aš sakau, pats. Bet kitas dalykas, tai mes tada grįžtam prie šitos Lietuvos visuomenės, kuri sensta ir kur ten gerbiamas Odros direktorė pasakė, tai kad pensijos mažės, tai klausykite, tai ką tada daryti mums visiems? Ką tada daryti tiem žmonėm, kurie tokie kaip aš po kelių metų bus pensininkais, mūsų pensijų neišleis, darbo man niekas neduos, nes ten robotai automatai stovės, tai ką tada man daryti? Tai suprant, tai mes turim kažkaip taip galvoti, bet aš labai girdžiu, ką jie sako, mes labai gerai šitą viską girdime. Kad Lietuvoje yra per dideli atlyginimai, kad mes esame nekonkurencingi, o mes tą konkurenciją galėjom laikyti tik tai pigios darbo jėgos sąskaitą, nes per mažai investuoja, mums Lietuvos bankas posėdėje pasakė trišalės tarybos, kad Lietuvoje palyginus su Estija ir Latvija mes 30% mažiau investuojam į naujas technologijas. Ja. Va, o apie lyginių augimą, tai užtenka kirsti Lenkijos sieną ir galim palyginti apie augimą. Tai ten, ten tas pats, atsiprašau, vidutinis atlyginimas, mes tą šventę rodėm, kad tas pats vidutinis atlyginimas
gali būti, bet į rankas jie gauna 100 eurų daugiau. Nu, todėl, čia mokesčių politika. Mokesčių mes, mūsų atlyginimas rodomas su sodra. Taip. Jo, Lenkų atlyginimas nerodomas su sodra. Mesgi atsimenate vienu metu prabagutėjom visi, nes pridėjo tą 30% sodros mokesčio ant popieriaus.